Pirmiausia, didžiausiai sveikinimai žaidėjams už pergalę, kuri tikrai buvo labai mums svarbi ir visi tą suprantam. Ir tikrai labai geras buvo šiandien nusiteikimas, šiandien tokia diena, kai treneriui smagu, kai kiekvienas žaidėjas pakyla nuo suolo ir duoda impulsą, ne tik, kaip Rubinį žaidėjams pasakiau, ne tik taškais, jeigu žiūrim, Manigatas neįmetė tik du taškus, bet šeši rezultatyvus perdavimai, Šošius 4.10 kamuolių. Ta prasme, tai treneriui tai yra smagu ir labai gerai dalinomės kamuoliu. 24 rezultatyvus perdavimai, daug metimų iš pokrepčių susikūrėm laisvų, kur tikrai yra labai, labai smagu, sakau, džiaugiamės, bet dar čia, kaip sakau, nieko nereiškia, dar liko daug rungtynių, dar tiek Utena vystys mus, tiek mes kovojam su Šiauliais, čia dar negalim atsipalaiduoti, bet tikrai norim pasidžiaugti tą pergalę. Ruošis turbūt nebuvo sunku, ne, prieš savo buvusius auklėtinius, dabartiniams savo komandos žaidėjams pasakot, kas ką gali, kas ko negali. Ne, žinot, jeigu atvirai, šį kartą mes nelabai jau ten ėjom į asmeniškumų žaidėjų, nes mes jau su jais žaidėm, man pakeitus komandą, du kartus, dabar yra trečias kartas, tai žaidėjai tikrai jau ketvirtą kartą žaidžiantis per sezoną, jie tikrai vieni kitus žino, tiek jie mus, tiek mes juos, bet kažkokio labai intensyvaus ten individualaus pasirašymo ne, bet deriniai visi pakeisti nuo mano išėjimo, tai tam skiriam dėmesį, bet individualiai nelabai. Mačio pradžioje turbūt turėjot planą žaisti greitai, turėdami minyką, kad žogai turi trumpą solą pirinko, daug lengvų taškų, tai galbūt padėjo iš pradžių. Taip, ta, žinot, planas visada yra žaisti greitai ir įmes lengvus taškus, bet jis ne visada pavyksta, kai nepavyksta apsiginti. Tai kaip tik tai mes apsigintom, ta mintis ta buvo, pabandyti su žaisti greitai, tikrai pavyko, bet ne, matot, ir Lietkabelis ir Neptūnas bandė žaisti greitai su Utena ir nepavyko. O negalima ir to užsiakcentuoti. Aš manau, kad mes sužaidėm greitai, o kai negalėdom. O čia yra svarbiausia, kai tu neužbėgi, atrodo, ir Utena pastato aikštės gynybą, jeigu taip galima įsireikšti. Labai svarbu, kad mes ten neužstrigom. Mes susikūrėm metimų tiek iš pokrepšio, tiek tritaškių, va ten. Aš manau, tas kertinis. Bėgti yra gerai, bet sakau, ką tu darai, kai tau nepavyksta bėgti. Va čia buvo esminis dalykas, o mums pavyko pataikyti, pavyko susikurti, sakau, to iš pokrepšio laisvų, pigių taškų ir dėl to ir tos rungtynės valdėm. Jei kalbėtume apie žmonių mentalitetą, charakterį po triumfo Borvelė, jaučiat, kad yra toks nugalėtojo mentalitetas, žmonės labiau savimi pasitikė, pergalės ten duoda naudos čia? Mes po tos pergalės žaidėm už 2 dienų su Neptūnu, tai nelabai jautėm, ne, turbūt pralošėm labai stipriai. Ne, juokaujam, aišku, žinot, suvienyje, ne tik tas, dabar prieš kelias dienas, aišku, mūsų rungtynės su Šiauliais, Tomo Lekūno, tas fantastinis metimas iš vidurio, tas dadeda nuotaiką, treniruotėse puiki, oras gražus, Koginė, žaidėjai, aišku, patenkinti, stengiasi, aš patenkintas jų darbu ir taip toliau, bet sakau, čia neturėtų būti jau kažkoks viršus mūsų, nes norim toliau rungtynės po rungtynių bandyti toliau gerinti žaidimą ir kiekvienos rungtynėse kabintis. Bet šiandien tiesiog neturėjom energijos žaisti dėl pergalės, taip pasakykime. Atvažiavo gera komanda, nudėvė, ką čia kalbėt, prienai, vėl aš apie prienus galvoju. Į priekį pasvalys, nu ką ten, sukomplektuotas solidžiai visose pozicijose, turi vien tikrai gerų žaidėjų ir čia žaisti taip, vat, ką mes žaidėm šiandien gynyboje, tai pabandymu pasiginti, taip kalbėkime. Ten šaukiau, raminau, nu, matau, kad viena eina, nu ką ten šauks ant 6 žaidėjų dabar, ką aš juos dabar... su Arvidu ir Simu net Rubinėje nešneka, net neatsistojo. Sudėjom rankas tie, kas galėjom stovėti. Paprastas atsakymas. Bet vis tiek reikia pasveikinti Pasvalį, kad jie laimėjo. Nori, nenori, reikėjo pataikyti. Tikrai reikia atiduoti ir jiem pagarbą, gerai pataikyti. Tokiu lemiamu, jau atrodo apsiginyti, ten kokie 7-8 taškai, gauni 3 taškai, vėl virš 10. Labai, labai davė per kojas. Aišku, mes nesiginėm, vėlgi. Bet su to juos ir sveikinu. O mes dar turim 5 rungtynės, nežinau, lašalinės reiks kokias čia sustatyti visiems ar dar kažką. Ir tikėtis, kad tikrai ateis bent jau vienas, būtų labai gerai 2 žaidėjai. Kad išsaugotų tą pagrindą gale ir kad šviežumą gynyboje turėti. Kad galėtum galų gale išsireikalauti žaidėjų, nes dabar toks ne.
kaip treneris sudėtinga, strateguoju visokias, bandau dalykus, o tas energijos lygis tokiam viename lygmenyje rėjo ir taip žemėjančiai. Tai kažką padaryti šiam buvo tikrai sudėtinga. Mačiau net nuo pradžios, nuo pirmų dviejų atakų, net, nes mes įmetam, Pasvalys įmeta, mes įmetam, Pasvalys įmeta. Nu, kažkada vis tiek pas mus baigėsi pirmiau energija. Tai natūralu. Dar gerai sužaidėm, sakyčiau, palyginus. Galėjom nulūžti iki minus 25. Tikrai. Kalbant apie potencialą, du legionieriai gal prisijungs artimiausiu metu ar ne? Samimo situacija turbūt rytoj paaiškės, iš Dino Pitos nesinorėtų daugiau. Jo, Dino Pita, aš nesakau, kad jisai buvo neimtas kaip galbūt atakuojantis metikas, bet vakar jisai pasitempė čiurną treniruotėj pradžioje. Ir jisai iš karto koja į ledą, nuskausminamėjai ir mes neturėjom treniruotės vakar. Tai ta prasme, be pasiruošimo. Iš tikrųjų, irgi dar vienas momentas, kaip pasiruošėm, taip ir žaidėm šiandieną. Irgi toks tikrai momentas. Tai... Na, šiandien ryte sėdėjau video, laukiau su tokia lengva baime, nes vėl lyg ten šešiesi. Aš Joną tikrai gerbiu vaikiną, bet dar matot, jam dar įgauti tą ritmą ir tą pasitikėjimą dar reikia laiko. Tai buvo baime. Bet jis pasakė, trenerė, žaisiu ten, nuskausminus, nežinau, ką jis ten su daktaru padarė, išlaužė tą čiurną ir išėjo žaisti. Tai aš jam vėlgi negaliu reikšti didelių priekaištų. O ateityje tikiuosi daugiau. Veikiausia abejonės, man reikia perimetro paprasto dalyko ir galbūt ir agresijos kitą kartą. Jis protingas, gal jam kol kas vis dėlto to fiziškumo trūksta, matosi iš šono, taip sakykime. Protingas, geras žaidėjas ir metimą turi, tikrai atrodo gražų viską, bet to fizinės kondicijos jam trūksta. Nu, bandysim surinkti tuos pamuštus piratus ketvirtadienio mūšį. Kažkaip vienam akis, kitam čiurna, trečiam ten kvepavimas. Tai kažkaip surinksim, manau, į tą laivą ir eisim kautis. Tikiuosi, kad bus didesnė, geresnė energija.